Labą vakarą, bičiuliai. Tai sveikinuosi iš vasaras. Tai birželio pirma, ketvirtadienis, vasara. Ir rytoj prasideda semipro lygos sezonas. Pirmasis etapas, Nemuno žiedas, Kačerginė, Abhilas. Didi diena. Tai šiandien kraunosi mantą į kadį, rytoj su komanda pajudam į treniruotės ir kvalifikaciją. Kvalifikaciją reiks pasistengti, reiks susikaupti. Tai šiaip viskas yra taip pat, labai nieks nepasikeitė po Nemuno žiedo. Vienas smulkmenėlė. Treniruotį nemontavau buferio, bet varžybom privaloma. Nepaisant to, kad tikėtina jo laikas suskaičiuotas, bet taip turi būti. Hero! Ačiū, ačiū! Nešt reiks. Viskas. Tai va, praėjom ką tik tech komisiją. Nuėmė tech komisiją nereikalingas dalis nuo Roberto mašinos. Tai truputį palengvės. Važiuojam sverti mašinytas. Važiuojam sverti dramblį. Spėk svorį. 1-4. Spėjau 3 tonus. Jau pralušiu. Thank you.
gaišus, ta mano mašina kažkokia nafik. Aš nesuprantu, žiūriu, atrodo, kad power'e trūkumas kažkoks konkretų. Nevalgi. Čia dėl spoilerį. Taip. Bet nevažiuoju. O gal jie nepatinka 98 per Kulkėjaus Premium Plus? Tai faktas, ne. Karočiai, išlaižiau paskutinę klipą. Nu, gerai, dabar ne apie pasimatymą, o apie abylą. Gerai, visteli, varau. Komanda Ford Shift, Robertas Šalkauskas. Robertas santykiai su apgylu yra complicated. Jis čia yra ratą pametęs, į upelį įsklidęs, nu visko jam čia ir buvę. Tai, taip sakant, legenda. Pažiūrėsim, kaip seksis dabar, bet sakė, stengsis nepersistengti. Iniciacija Bahunska. Iniciacija Bahunska. Jau pirmas kelias, prarastas greitis, bet bando važiuoti toliau, dabar sulysi vidų. Ir tiesi. Tai nežinau, ką esi kreminį sakydamas, kad nepersistengs, bet panašu, kad ne pirmą posūkį. Toliau, mūsų grįžę emigrantai iš Norgės, Edvinas Pocius, kolektyvas, dabar jau Vilnius. Dėl nuleisto rato prarado daug greičio šviesos viduje ir važiavimas galės į galą, tai kiekime antro išties. Ir ką mes gero turim, ogi Roberto Šalkausko turim su 90 balų, tai tikėkime, kad per antrą važiavimą Robertas pravažiuos daugiau negu 90 balų. Ir išėjus tokiai tam 16. Jo, bet šiaip jo, turim nulis šikme. Bet tikėkime, kad nepasiduos Robertas ir kad per antrą raną pasistengs, nes jeigu ne, tai bus labai blogai, nes treniruotėse turi pravažiuoti taip, kaip važiavo treniruotis, nes per trefkas buvo gerai, ne? Taip. Nu,
ir viskas. Tai pasakau, kas buvo. Nematei, kas buvo, na. Per plačiai pasistačiau. Jo, ir pakėliau belekės dūnių. Ir viskas gerai atrodė, tai didesnių kamerių įstrėlė, kaip būtų gal ir ištempti. Bet, nu, kadangi mašina yra iš laikų tapkę ir važiuok, tai pritrūko greičio. Tai santu gal nuvažiuok, kaip važiavai, tai nedaryk to galvo, kaip dabar padarė, ir viskas bus gerai. Tai gyvas. Gyvas ir išsilaikęs, ir laikau dar, įsitikybės. Tai laikykis įsitempęs ir šiltai, ir karštai, nes dar čia kažkaip, nežinau, antra... Sorry. Antra sesija kažkaip labai ilgai einasi, tai ilgiau tik už pirmą. Tai laikyk save ant karštų. Esu užsidegęs. Ne, sakyti, ne esu užsidegęs, o esu užsidegęs ir per naują gimę. Jeigu turite ūpo ir norite pamatyti jos trasoje, tuomet verta likti čia. Jeigu norite pamatyti tomis ir nuveikti šį bei tą daugiau ir turiningiau, keliaukite į pitus ir... Karo, čia viskas arba nieko, arba paeina, arba nepaeina. Ir tuoj bus pasistatymas, pasistato, ganėtinai gerai pradeda, pasiema antrą klipą, liuks. Pasiema trečią pidelį ir išpaišo. Šaukauskas neabejotinai... Ištaiso ankstesnės klaidas ir parodo kur kas sėkmingesnį važiavimą tiek komisijos nariams, tiek ir įsirikiavusiai publikai. Ir netrukus į trasą čia buvo geras, čia buvo geras, čia buvo... Ką jūs į tai pasakė, kad negavau balų, br... Ta urta visur čia laksto. Baigiam dieną, baigiam pakiliai, vadinkim taip. Pradedam dieną.
kartą šiandien, tai tegul... Nežinau, dėl to klausimą. Tegul laikas, atstumo ir vis. Ar sufeilinau? Sufeilinai greičiausiai ties trečių klipų, bet Danielis prisidarė čia daug klaidų išties nuo du kartų, tai nepameti prie starto ir prie starto metu jo ir stabiliai laikydamas atstumą nepamest kampo ir atvažiuok ir gerai. Thank you.
nesąmonę pridarėm, kai vaikai, bet... A! Nu, bet kažkaip... Fuck. One more time, as...